Dėkoti Dievui už tai, kad Jisai kalba mūsų širdyse. Net tada, kai jos yra verkiančios, kai jos yra pavargusios, mes vis tiek atsiliepiame tą kvietimą ateiti, net kai yra šaltas vidu.
Ir labai gera, kad mes galime galėsime šlovinti Dievą ne čia vieni penkiesi sėdami, bet kartu su visa bažnyčia iš didžiosios raidės. Ir nebijokit turėti tas verkiančias širdis, nebijokit eiti link kryžiaus. Nes per kryžių mes pasiekėm. Gaunam iš Dievo tas malonės, kurių labiausiai mums gyvenime trūksta. Tai, ko mažiausiai įsivaizdavom, kad mums trūksta netgi. Ačiū, kad čia esat labai gerai. Viešpatie, gal mes nematome teigiamų pokyčių
mūsų gyvenimo siekiuose, projektuose, darbuose. Bet viešpatie mes tikime, kad tu čia ir dabar kažką nuostabaus dar. Tikime tavo neribuotą meilės gyvę, kuri gali pakeisti per vieną akimirką net pačią sunkiausią situaciją. Viešpatie, mes ateiname čia su nulankiomis širdimis prie tavo altoriaus ir tau dėkojame ir tave išslovime. Viešpatie, mes dabar žvelgiame į tai, ko mes netekome, ko mums trūksta, ko mes neturime. Bet viešpatie, mes dabar šį vakarą žvelgiame į tavo meilės galą, į tavo dovanas, kurias jau esame gavę, į tuos laimėjimus, kuriuos esame patyrę, į tavo nuostabius darbus mūsų gyvenime. Žvelgiame į dar kitas dovanas, kurias tu dar esi mums paruošęs. Viešpatie, mes ateiname čia prie tavo altoriaus. Dėkojame tau už kiekvieną žmogų, kuris čia atėjo. Dėkojame už kiekvieną šeimos narį, už draugą, už bendradarbį. Ypatingai meldžiamės šį vakarą už tuos, kurie serga, kuriems dabar sunku gyvenime, kurie patyrė nesėkmę, netekti, gal neteko darbo, gal neteko mylimo žmogaus. Viešpatie, mes atiduodame visus tuos žmonės į tavo mylinčias rankas. Viešpatie, tu esi mūsų gyvenimo centre. Ir tikime, kad tu čia ir dabar dovanoji sveikatą, išgydymą, kitas malonės. Tikime, kad tu čia ir dabar nutraukė bet kokias piktojo sukurtas grandines mūsų gyvenime. Tu nutraukė bet kokią piktojo galę Jėzaus vardu čia ir dabar šioje bažnyčioje, šioje bendruomenėje. Viešpatie, mes tikime, kad tu daug stipresnis už bet kokią ligą, už bet kokią depresiją, už bet kokį vėžį. Gali daug daugiau negu šio laikinė medicina. Tikime, kad tu čia ir dabar jau išlaisvinę mūsų mylimų žmonės iš priklausomybių, iš skolų, iš savybių, iš bet kokių konfliktų nesutarimų. Viešpatie, mes priimame tavo išgydymą, priimame tavo ramybę, priimame tavo džiaugsmą. Šventasis raštas mums sako, džiaugtis nuoširdžiai viešpatie ir jis patenkins visus tavo poreikius, visus tavo troškimus. Viešpatie, tu žinai, ko trokšta mūsų širdis, ko mums dabar labiausiai reikia, ko mes siekiame gyvenime, apie ką svajojame, ką norime sukurti. Viešpatie, mes prašome tave pripildyti džiaugsmą mūsų širdis, kad galėtume dar labiau tavo tarnauti, kad galėtume dar labiau priimti tavo dovanus, kurias mums čia ir dabar teikia šį vakarą. Viešpatie, mes ateiname čia kaip tavo mylimi vaikai. Mes esame atpirkti, apdovanoti, palaiminti, patepti, stiprūs, talentingi, kūrybingi, vertingi, mylimi, tavo sūnus ir dukros. Viešpatie, mes priimame visas malonės iš tavo mylinčios rankos. Viešpatie, tu esi geras, mylintis Dievas. Ir dėkojame už tai, kada esi mūsų paruoštas. Tikime, kad 2015 metai bus patys geriausi iš visų praėjusių. Viešpatie, mes ateiname čia su nuolankiomis širdimis prie tavo altoriaus, mes renkamės tau, mes priimame tavo gausias malones, tavo palaimą ir tavo amžinojo gyvenimo dovaną per Kristų mūsų viešpatį. Dabar visi kartu melskimės taip, kaip Jėzus mus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, esi šventas vardas, esi įvykdyta tavo karalystė, esi tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mūsų šiandien ir atleisk mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame